Tu puikiai žinai, kad mineralinė vata nenaudojama kaip pati, kaip atskira medžiaga. Taip, taip. Jinai yra keura, pirmiausiai prapučiama, antras dalykas, jinai yra drėgmę įgerinti medžiaga. Mhm. Ir kada šiltas oras eina iš patalpos, jeigu eina per šitą šiltinimo medžiagą, tai vidinis jos sluoksnis yra šiltas, o išorinis jau randasi minusinė temperatūra. Reiškia, kondensatai. Bus kondensatas, nes ore pagrindinį šilumos kiekį laiko drėgmė. Mes iškvepiam orą, šiltą orą, ar ne? Mes skalbiam, verdam, mes gėlės laistom, grindis plaunam, visą tai išgaruoja. Ir šitie garai savyje akumuliuoja didžiausius kiekius šilumos. Nu, paprastas pavyzdys, jeigu ant dujinės viryklės pastatysi tuščią puodą, jis įkais per minutę. Jeigu pastatysi pilną vandens, tu kaitinsi ilgai ir sunaudosi daug energijos. Kaip su pirtim. Būtent. Reiškia, šitas šiltas oras neša savyje garą, kuris akumuliuoja daug šilumos. Ir jeigu šitas visa šiluma pabėga, tai tu sušildai savo pinigais ir paleidi į orą. Ir plius tas garas kondensuosis vatoje. Užtenka vieno kvadratinio centimetro skylutės kažkur tai nesandarumo stoge, kad per visą žiemą išeitų tiek garo, kad visa vata stoge bus šlapia.